manau, treneriai, fizinio pasirengimo treneriai dirbs savo darbą, o mes su treneriais irgi. Na čia, aišku, Sveikevičius vienas, o mes trys. Tai mes jau dabar galėsim tartis, ką daryti kitą savaitę. Ir visas tas toks pagrindinis darbas prasidės Druskininkuose nuo pirmadienio. Treneri, kaip sekasi iškoti ketvirto numerio? Sunkiai. Nes, suprantu, taip atrodo, viskas lengvai ėjo, kai liko tas vienas žmogus, tai kažkaip labai atsargiai viską darom, labai norisi, kad tas žmogus tiktų tam planų žaidimo, mano, taip kad... Bet viskas artėja į pabaigą. Ar pagrįsti gandai, kad tas paskutinis žmogus bus Kšištofas Lavrinovičius? Oi, ne, aš manau, buvo šneka tokia, bet taip, kad, žinot, mes realiai dabar, žinot, kaip nieko nepasirašė, tai duomenės daug. Ir tie dalykai, žinot, negalima įskirti dabar ne vieno žmogaus. Visumoj duomenys tikrai visai žmonėm, nes aš manau, čia mums liko pasirašymui kelius dienos, nes jau norim Druskininkuose bent jau, kad daugelis žmonių būtų, nes, kaip žinot, rinktiniai du žmonės yra, Mateško ir Juškevičius, Kamliauskui duosim truputį palisėti. Taip, kad Druskininkuose norėtųsi, kad duodų daugiau, ko žmonių būtų. Aukšto ūgis bus tas, kuris gali pataikyti iš bet kur, ar ne? Norėtųsi. Nu, iš bet kur, bet norėtųsi. Tikrai, kad norėtųsi. Toks, žinot, turim, manau, tuos trys žmonės dabar aukštesnius, kurie po krepšiais bus daugiau. Norisi, kad tas žmogus būtų toksai truputį ir iš perimetro pataikyti. Žodžiu, jūs pataikyt, sakytum, kad toks panašiai. Ten ir tai matysime panašų stilių į Prienų žaidimą, ar ne? Ar visgi čia jau kažkaip kitaip modeliuosi? Nu, kažkaip, aš manau, suprantat, jau tokio, kai Prienuose grinai žaidimo negalima pamatyti, nes Prienuose dirbdamas niekada neturėdavau tokių vidurio polėjų. Kai čia, aš manau, jis kažkur kažkiek skirsis, bet momentai jisai tikrai pamatysi. Nes vis tiek išsiverštas pieniškumas kažkiek, tai paskui gal kažkas paims, sustabdys, sakys, virgi, baik. Tada Žalgiriui bus sunku. O kada jiem lengva buvo? Su Prienai žaidė, aš manau, suprantat, kad didavo, kaip būtų kokia komanda, ar kaip kokia sudėtis, aš manau, vis tiek matysim tą dalyką šiais metais ir pasijungs, aš manau, ir Klaipėda tikrai komplektuojasi, ir kitos komandos blogai, nes išvykose su visais reikia žaisti. Tas kažkaip artėja, su kiekvienais metais tas vis artėjimas jaučiamas. Tai turbūt visi jaučiat, kad tiem visiems grandam kiekvienais metais yra vis sunkiau žaisti. Nu, nėra tokių dalykų, kai prieš 6-7 metus galvodavo, kad ot kaip gerai tiem treneriam Lietuvos Rytė žagė arba pirmas, arba antras. O tų dalykų dabar nėra. Reikia visas jėgas žaidėjus nuteikti prieš kiekvieną. Iš kiekvienas rungtynės, kad jie nusteiktų ar važiuodami ten į Uteną, ar į Prienus, ar kažkur jis turi iš visos jėgos žaisti. Bet šiaip iš principo Žalgirio sudėtis turbūt solidesnė atrodė. Nu, kodėl? Taip, penketas jų tikrai yra pirmas neblogas, bet aš manau, ką reiškia solidesnė. Pažiūrėsim, kaip seksis mum šitą pastatyti savo žaidimą, aš manau, mes vis tiek žaisim. Žiūrėkit, ką reiškia solidesnė. Būdau tų metų su solidžia komanda atvažiuodamas ir pralaimė silpnesniem, taip kad čia duok dėvė, kad jie atsipalauduotų ir galvotų kaip jūs, kad jie solidžiau atrodo. Treneriai, vieni žaidėjai išvyko patys, kai kurios norėjote išlaikyti, Bendžius, Songailą, kuris praradimas skaudžiausias? Nu, žinot, visumoje aš, vat ką jūs paminėjot, ir tą žmogų norėjau matyti. Vienas žmogus, žinot, kažkaip toks nesusišnekėjimas išėjo. Songaila turbūt daugelis žino, kokios priežastys buvo. Jauna merginą Kaune turi, status į mamą, taip pat Kauno reikėjo labai daugiau ką pasiūlyti, kad sliktų Vilnių. Kas bus komandos lyderiai? Lyderiai, nu ką žinau, dabar aš manau, nu tai vis tiek visiems aišku, kad vienas iš lyderių aišku turėtų būtų Gelsevičius, o kiti, aš manau, su tuo laiku viskas paaiškės. Bet aš norėčiau, kad žinot, nebūtų to vieno lyderio, aš norėčiau, kad vienas rungtynės, vienas žmogus kažkaip patemtų komandą, kuo daugiau lyderių atsiranda kiekvienose rungtynėse, tuo sunkiau varžovom yra žaisti. Taip kad, manau, darysim tą žaidimą tokį, nestatysim, kad būtent ar vieno žmogaus, kad jis būtų kiekvienose rungtynėse toks. Tegu varžovai galvoja, kad
tas lyderis, o gal kitas tą dieną žaisti. Žaidimo metu, treniruočių metu mes tuos dalykus, manau, susidėliosim. Treneriai priėmė sprendimą neskolinti savo sūnaus, nors praeitą sezoną jis nerungtyniavo. Bandysit kažkaip reabilituoti, daugiau laiko gausi? Ne, nu matot, tas yra dalykas gal vienas sunkiausių dėl sūnaus savo komandui. Aš manau, jūs suprantat, žiūrėsim, aš tą patį galiu pasakyti, kas kažkam seniau sakiau, žiūrėsim tų sezono eigoj. Jeigu jisai tikrai išeis taip, kad gaus to laiko žaidimų ir nes jam tikrai reikia žaisti, tai viskas svarkuoja, bet jeigu matysim, kad kažkas ne taip, manau, nebus tokių problemų, kad mes gal netgi tarsimės, gal netgi ten sezono vidurį kažką kažkur paskolinti, kad jam, nu, jam paprasčiausia reikia žaisti, visi supranta. Ir po vieno tos traumos, po to dar šito sezono tokio, kur mažai gaudavo žaisti, labai sunku įsivažiuoti, o kaip tėvui atėjus tą dalyką daryti, taip žinau, stūmimą, nu taip tikrai negali, aš manau, negalėsiu. O Natešką netrodo per daug svorio priaugęs? Nu, man, kai pasirašėm, kai sakė 115, tai Klaipėdoje, kai atsistojau, tai tikrai, nors ir 100 sveriu, bet pasijaučiau kai nykštukas. Taip, kad, bet žinot, iš jo irgi tas pas dabar klausimas, ar kai atvažiuos, reikia būtent tą svorį numesti, kažkokiu, ar palikti, kad mes turėtum antrą safoklį. Randa, tai čia klausimas, žiūrėsim, kaip jis jausis aikštelėje, kiek žinot, kai kol to žaidėjo, kaip sakant, nepaturi, negali kažką sakyti, žiūrėjai tas rinktinės su rinktinė, rinktiniai vienaip žaidžia, klube gali visai kitaip žaisti, taip kad... Nauja kapitono žaidėjas surinks? Aš nežinau, kaip čia, kaip ryte, dar mes to dalykų nešnekėjom. Būdom, tai žaidėjai faktiškai rinkdavo, aš tai už tai, kas žaidėjai, nes tavo manį vis tiek reiškia žaidėjai pasitikė, aišku, trenerių gal turi būti nuomonė kažkokia svarbi, bet aš manau, čia pas mūsų komandų šiai dienai nėra labai daug pretendentų, nes tas žaidėjas turi būti vienas iš lyderių, turi būti žmogus, kurį visi gerbtų paprasčiausiai, kuris galėtų ateiti treneriui kažką pasakyti, trenerių mintis ar kažką. Mindaugas Lukauskas grįžo. Nieko negaliu pasakyti, aš manau, iki Druskininkų per šitas kelias dienas mes tą kapitoną jau turėsim oficialiai paskelbsim. O tai čia pats maloniausias dalykas, kuris laukia manęs. Slaptas balsavimas bus ar ne? Nu, žiūrėsim, sakau, nežinau, negalvojau taip, nes sakau, čia yra labai šitas darbas yra lengvas, taip kad... Prieš kokias komandas pasiruošimo tebe žaisti? Mes dabar, nežinau, Klaipėdoje, ne Klaipėdoje žaisim, man atrodo, Druskininkuose su Krasnaja Oktyabrė, žaisim su Surgutu, po to tokios rimtesnės laukia rungtynės, taip sąlyginai, tokio įdomu padarim, kad žaisim, man atrodo, rugsėjo 10 Prienuose su Kazanės Unix. Tai va, paskui išvežiuojam į turnyrą į Klaipėdą. Prasidės čempionatas ir į Gomelskio taurę, jeigu niekas spalio mėnesį. Kalbant apie Prienus, kaip jums Prieno komanda komplektacija? Ar pats neprisidėjot? Nu, jeigu atvirai, nu, žinau, realiai treneris, draugas labai geras, tai vis tiek, nu, atrodo, nu, vis tiek to kažkiek tai buvo to laiko ir tikrai padėjom tais pasitarimais kažkokiais, mes tikrai pasišnekėdavom. Šiais metais, aišku, nebus to lygio tokia komanda, bet aš manau, jeigu sugebės treneris įskiepi tą visą kopą, tai tikrai ir Prienuose tuose pačiuose bus sunku žaisti. Prienuose treneriai neturėdavot legionierių, kaip reiks peržinti tą kopos valygį? Su gal reikia su ten galvoju, kad visą komandą ispaniškai išmoktų. Irgi daug turės kalbą vieną treneriui. Ne, nu, aš suprantat, nėra taip, kad, žinot, vat, iš vis, kai šneka žmogus realiai, bent jau apie krepšinio sferas, tai aš tikrai ten kažką apie krepšinį suprantu. Yra ta, žinot, kai vat, nešneki, yra ta baimė ieškot kažkokio tokio žodžio, kad kažką reikia paprastai. Aš manau, čia mes jau sutarėm, pradėsim mokytis nu, kitos savaitės ir tobulėsim po truputį. Nėra tiek daug užsieniečių. Leslie žaidė Lietuvoje, jis ten kažką jau biškiai, taip sako, matot, jau labas pasakė, jau gerai. Gal žemaitiškai moka? Taip, kad aš manau, sužinėkit, yra čempionatuose, kai yra iš vis Ispanijoje, ten po kiek 2 mėnesių ar kiek iš vis uždrausta šnekėti treneriam anglų kalbą.
Taip, kad, manau, tai bus pradžiai sunku. Bet jau keli žodžius, kai aš lėksiu, jie tikrai supras.